Šiandien yra šeštadienis, vasario 22 diena ir mes vykstame į Bauskę. Bauskė arba latviškai Bauska, miestas Latvijoje, Žiemgaloje, Bauskės savivaldybės centras, už 70 km nuo Rygos ir už 20 km nuo Lietuvos sienos. Kelionės tikslas gana paprastas. Šį sykį norime aplankyti Bauskės istorinės technikos muziejų, arba kitaip vadinamą Bauska Motor Museum. Šis muziejus yra Rygoje įsikūrusio Rygos automobilių muziejaus filialas, kuriame eksponuojama gana daug įvairių senovinių transporto priemonių. Šio mėnesio pradžioje kaip tik ir lankėmės muziejuje Rygoje, o šį kartą tai yra savotiškas pažinties su senoviniais automobiliais tęsinys. Atvykome į Bauskę, šeštadienis, nors ir dar tokia iš esmės žiema, bet nėra šalta, minus keli laipsniai, ir aplankysime Bauskėje esantį senovinio automobilių muziejų, tiksliau Rygos pagrindinio muziejaus filialas, tačiau čia taip pat yra gausu eksponatų, tikrai įdomu. Na ir einam pažiūrėsime, ką mes čia pamatysime. Na, kaip matome, šiame muziejuje, kaip jau minėjome, Rygos muziejaus Bauskės filiale galima apžiūrėti išties gana didelę lengvųjų ir sunkiųjų automobilių kolekciją. Na, šias įvairiausias, tikrai retas transporto priemonės buvo galima matyti Latvijos keliuose 20 amžiaus 4-ame dešimtmetyje, taip pat ir pokario laikotarpiu. Muziejų sudaro du gana dideli angarai, taip pat 2 aukštų pastatas viduryje. Na, plotas apie 400 kvadratinių metrų. Kaip tik apžiūrime pirmąjį angarą. Įdomu tai, kad čia galima pamatyti ir vieną iš automobilių, kurie keliuose niekada nepasirodė. Toks yra visureigis ir buvo pavadintas Baltijos džipu. Šių automobilių buvo pagaminta tik keletas ir įdomus faktas, kad visi jie tiesiog pradingo. Ir tik vienas egzempliorius vienintelis išliko. Muziejaus gidė minėjo, kad tokių automobilių buvo pagaminta tik 10 vienetų. Na, itin įdomu stebėti ir apžiūrėti sovietinius automobilius, kurie beveik visi buvo nukopijuoti, nuplagijuoti nuo užsieninių automobilių. Juk visais laikais sovietai, beje ir rusai, tai darė, patys nieko negebėjo sukurti. Vienas iš tokių vadinama palutarka arba pusantratonė mašina, nukopijuota nuo Fordo su visais firminiais ženklais. Dar vieną eksponatą taip pat norime paminėti, tai automobilis amfibija Volkswagen Schwimmwagen, tai žymaus automobilių kūrėjo Ferdinando Porsche kūrinys. Istoriniai šaltiniai beje teigia, kad šio automobilio sumanytojas, idėjinis vadas buvo pats Adolfas Hitleris, kuris tiesiog pareikalavo, jog reikia tokios mašinos, kuri važiuotų žeme ir vandeniu. Kas beliko, tik sugalvoti ir sukonstruoti.
Žinoma, juk čia yra Latvija, todėl muziejuje sąlygiškai nemažai buvusio Rygos automobilių fabriko, vadinamo RAF kūrinių kolekcija, įvairių modelių kolekcija. Na, niekur kitur jų turbūt nepamatysime, tikriausiai tik Latvijoje. Žinoma, gaila, bet po nepriklausomybės atstatymo laisvoje Latvijoje šie automobiliai nebuvo pastebėti, jų gamyba buvo nutraukta. Keletas istorinių faktų, būtent apleistame sovietmečio sandėlyje Bauskėje šis muziejus yra įsikūręs ir čia ilgą laiką buvo saugomos Rygos automobilių muziejui priklausančios nerestauruotos transporto priemonės. Na, tačiau nepaisant to, lankytojus visada traukia galimybę pamatyti tokias transporto priemonės, na ir savotiškai prisiliesti prie istorijos. – 2011 metais sandėlis buvo rekonstruotas, gerokai išplėstas ir paverstas parodų sale. Žinoma, ekspozicija buvo papildyta profesionaliai restauruotais senoviniais automobiliais, tačiau tarp eksponuojamų transporto priemonių vis dar galima rasti ir keletą tokių, iš esmės nerestauruotų. Bauskės automobilių muziejaus ekspoziciją palankiai vertina turizmo organizacijos, ir tikrai verta tą muziejų aplankyti. Einame į antrąjį muziejaus aukštą ir taip pat apžiūrėsime ekspoziciją. Šiandien yra vasario 22 diena ir mes lankomės Bauskėje ir tęsiame pažintį su senoviniais automobiliais, senovinė autotechnika. Būtent Bauskėje yra Rygos automobilių muziejaus filialas, taip pat gana didelis, yra kelios patalpos, 2 pagrindiniai angarai, kuriuose yra gausu įvairių senovinių automobilių. Šiuo metu esame antrajame aukšte, čia yra interaktyvi iš esmės ekspozicija, galima minti dviratį, galima susipažinti su kai kuriomis automobilių konstrukcijomis, taip pat yra puikis įrengtas instaliacijos tiek vaikams, tiek suaugusiesiems, taip kad tikrai galima puikiai praleisti laiką ir tikrai nemažai sužinoti ir daug informacijos gauti. Jo labiau, kad pagrindinė informacija yra pateikiama 3 kalbomis, taip pat yra lietuvių kalba, žinoma, yra anglų kalba. Tikrai verta aplankyti šitą įdomų muziejų ir plačiau susipažinti. Nevalia praleisti tokios puikios progos, pasivažinėti dviračiu ir dar kur muziejuje. Taigi sėdame ant dviračio ir važiuojame. Ir gana greitai važiuojame.
pasiekiame net 40 km/h greitį. Tiesiog puiku. Dar viena puikia atrakcija, kurią taip pat įdomu ir verta išbandyti, nors iš pirmo žvilgsnio atrodo visiškai paprasta. Tačiau valdyti virtualų automobilį nėra taip lengva, bet kuriuo atveju tai tikrai nebloga treniruotė. Po keletos rimtų nesėkmių, įvairių avarijų, finišą vis tik tai pavyko pasiekti. Čia ir glūdi esmė, kad virtualiame pasaulyje galima daug kas. Ir avarijos, ir įvykiai, ir visa kita, o realybė lieka realybė. Suprantama, kad tokie simuliatoriai yra tikrai geras dalykas, sakykime, vairavimo pradžiamoksliui, ne tik žaidimams, taip kad yra visai šaunu išbandyti. Žinau, čia koks stresas, neįsivaizduoju. Kaip jau minėjome, antrajame parodų salės aukšte yra įrengta pramogų vieta šeimoms. Čia galima užsiimti įvairią edukacinę, pažintinę veiklą, skirtą tiek dideliems, tiek mažiesiems lankytojams. Taip pat čia vyksta įvairios teminės mugės, galima išsinuomoti konferencijų salę įvairiems renginiams, diskusijoms ir panašiai. Pravartu paminėti ir praktinę informaciją. Muziejus veikia ištisus metus, visomis savaitės dienomis, išskyrus pirmadienį nuo 10 iki 6 valandos popiet. Ir pabaigai dar kartą norime pasakyti, kad Bauskės automobilių muziejus yra Rygos automobilių muziejaus filialas ir didžiausias technikos tematikos muziejaus filialas Baltijos šalyse, kuriame eksponuojamos retos ir unikalios transporto priemonės. Taigi, apžiūrėjome muziejų ir vykstame papietauti. Būtent čia Bauskėje yra tikrai šaunus restoranas Mežs Kungs, kas lietuviškai reiškia miško valdovas. Išties tikrai puikiai aplinka, gana platus meniu, kuriame kiekvienas ras savo ką nors tinkamo. Daugiausia, žinoma, siūlomi miško žvėrių mėsos patiekalai, taip pat yra žuvies ir vegetariškų patiekalų. Pusdienis pralėkė išties nepastebimai. Turininga, įvairi pažintinė išvyka. Iki kitų kartų.